technikos dabar mažai kas priklauso, viskas priklauso kol kas nuo fundamento. Tai yra, man atrodo, epicentras jau uragano baigėsi, jau dabar tik tai ten pasiekmes jau paskaičiuoti. Jo, tai įdina jau mes daug maž žinosim, kas ten ir kaip. Dažniausiai, čia iš patirties tokios, Amerikai stichinės nelaimės rytai reaguoja. Nes jiems tas kasmetinis reikalas ir jie turi paskaičiavę į biudžetą galimus nuostolius nuo stichinių nelaimės. Todėl ten tornado, ten uraganas, ten potvinis nieko nenustebinsi, žmonės gyvena prie jūros ir žino, kad tokie variantai galimi, ypač tie patys, ten New Jersey, Naujas Orleanas. Taip, vienintelis tik tai, kad šiemet pas mus nukentėjo New Yorkas, dar neaišku, kiek stipriai nukentėjo, aišku, pavyzdžiui, vakar Manhattanas be elektros sėdėjo, tai, nu, irgi vienas iš turtingiausių rajonų New Yorko, jo be elektros čia, nu, biški toks įdomus variantas ir, sakysim, neaišku, kiek nukentėjo, kiek stipriai tos pasiekmes bus, bet laukti, kad dėl stichinės nelaimės grinai doleris pradės pykti, irgi nelaukčiau, irgi nelaukčiau. Fondinė rinka, tai, bet iš kitos pusės irgi, šiandien bendravom su Valeriju, aptarinėjom tokius variantus, jo, fondinė rinka dirba, traderiai, kurie prognozuoja kažką tai, jo? Ir jie dirba ne faktą, o ateitį. Teoriškai tai potvinis blogai, ten bus kažkokie ten nuostoliai, bus ten, sakysim, nukentėjusių, bus greičiausiai kažkokių ten sulaužytų pastatų ir taip toliau. Teoriškai taip, reikia reaguoti nuostolį. Praktiškai tai papildomi darbo vietos, papildomi užsakymai, statybiniam įmonėm, papildomi pardavimai visokiausiai būtiniausiai atsargos prekių, taip, tai čia pardavimo sektoriui ir teoriškai taip, nuostolis blogai, praktiškai tai gali būti kaip ekonominis toks stimuliavimas, todėl gali nekrysto aukti. Tai va čia šitoj situacijai klausimas vėlgi. Ką stipriau į tokios investoriai? Ar tas chaosas ir panika, kad viskas blogai, ar tas vis tiek racionalus mąstymas, kad nėra to blogo, kas neišėjtų į gerą. Taip, tai vat trečiadienis, New Yorko fondinis rinkas turi jau atsidaryti ir pažiūrėsim per atsidarimą, kas mus laukia. Taip, jeigu fondinė rinka krenta daugiau negu 2%, baksas auks. Ja? Jeigu fondinė rinka auga daugiau negu 2%, baksas krys. Jeigu fondinė rinka mažiau negu 2% auga, krenta, tai baksui klausimas gali ir neįtakoti. Ja, tai va šitoje situacijoje laukiam New Yorko fondinės rinkos atidarimo, iki jos dar beveik parą mes turim, tai todėl reikia paprikiauti. Šiandien viskas, kita apžvalga, kita savaitė, antradienį. Ja? Arba gal penktadienį pats užrašysiu, įdėsiu į YouTube. Ačiū už dėmesį, visą geriausią.